Daugelis smulkaus verslo atstovų verslą vysto su verslo liudijimu. Ir jie kreipiasi, klausdami, kur gali gauti finansavimą savo verslui auginti. Iš tiesų, gauti finansavimą veikiant su minėta verslo forma yra sudėtinga. Siūlyčiau pirmiausia, kreiptis į kredito įstaigas, kurios yra atviros verslininkam dirbantiam su minėta verslo forma. Dažniausiai tai bus mažesni kredituotojai, kredito unijos, alternatyvūs kredituotojai. Visi jie bus gerokai atviresni jums kaip verslininkui negu tradiciniai kredituotojai, kurie greičiausiai labai turės daug klausimų, jūs sugaištė daug laiko ir turėsite labai mažai rezultato. Kitas variantas yra paieškoti finansavimo kaip fiziniam asmeniui. Greičiausiai, jeigu jums to finansavimo reikia didesnio, jūs turėsite turėti užstatą, bet pats finansavimo gavimo procesas tokiu atveju yra gerokai greitesnis ir efektyvesnis. Taigi siūlau nenuleisti rankų, iš tikrųjų pasidomėti, jeigu turite pažįstamų verslininkų, kurie dirba su verslo liudijimu, su kokiom kredito įstaigom jie turėjo geriausią procesą, greičiausią procesą, pasirinkti kelias minėtas kredito įstaigas, kurios finansuoja verslininkus veikiančius su verslo liudijimu, gauti jų pasiūlymus. Jeigu visgi tenai jums nepavyktų susiorganizuoti finansavimo savo verslui, įsivertinti galimybę pristraukti pinigus kaip fiziniam asmeniui, kuriam reikia pinigų, ir nenuleisti rankų ir judėti toliau. Vystykite verslą ir linkiu jums labai sėkmės.